I'm living in that 21st century, doing something mean to it. Do it better than anybody you ever seen do it. Screams from the haters, got a nice ring to it. I guess every superhero need his theme music. No one man should have all that power. The clock's ticking, I just count the hours. Stop tripping, I'm tripping off the power. Ne, be abejo nesitikėjom lengvai laimėti, bet buvom nusiteikę kovai ir labai gerai, kad susikaupę labai pradėjom rungtynės, įgijom tokią apčiuotamą persvarą, nu tai po to buvo jau lengviau, šiek tiek lengviau žaist, bet nu, tikrai negalėjom atsipalaiduoti nesekundį, nes matėm į antro kėlinio pabaigą, Šiauliai mus pasivijo. Ir trečiam kėlinį vėl žaidimas, galim pasakyti, prasidėjo nuo nulio. Bet trečio kėlinio vėl pradžią labai gerai sužaidėm ir tada galbūt nu, šiek tiek palengvėjo visas užduotis. Žinojom, aišku, kad nu, Šiaulių komanda vakar turėjo sunkias rungtynės. Tikrai manau, kad jiem kainavo labai daug jėgų tos rungtynės. Iš tikrųjų, nu, tikrai labai sunku žaisti taip. Mes turėjom tokį pranašumą ir stengiamės jį pasinaudoti pranašumą. Sakiau, kad paprasčiausiai ten daug sakyti jiems nereikėjo, patys suprato, ką darėm blogai. Kol mes dirbom gynyboj, kol neįsivėlėm į tą tokią greitą Šiaulių žaidimą mėgstamą, pavojingą labai žaidimą, prieš kurį labai sunku gintis, tol mes galim diktuoti sąlygas. Taip? Tai labai džiaugiuosi, kad visi labai gerai sureagavo ir antrą kėlinį, ta prasme trečią kėlinį, pradėjom tikrai tokia gynyba labai susikaupę, susikoncentravę. Nu ir tas labai greitai davė savo vaisių, o polime, aišku, pataikėm metimus. Kaip pasakyti, pavyko keletas greitų atakų. Gerai kovojom dėl kamuolių automatiškai. Bet mes žinojom, kad mes galim užpulti. Mums tiesiog reikėjo sustabdyti Šiaulių komandą gynybą. Ne, nemanau, kad, sakykim, varžovai labai leido laisvė, nes tiesiog nu, turim komandoje gerų žaidėjus, kurie gali pataikyti, jie tiesiog dirba darbą savo. Vieną dieną galbūt blogiau pataikom, kitą dieną geriau. Tai mane kaip tik labiau neramina tas baudas nepataikytas, nes nu, šiaip visi žaidėjai puikiai meta baudas komandai. Kažkaip vis mums pasitaiko tokių rungtynių, kai baudas sumetam silpniau. Bet aišku, po tokios pergalės nesinori kreipdėmės į tokius niuansus.